Po šitų spalvingų metų švenčių moliūgų pas visus pilna namuose. Iš tikrųjų, žinok, Daiva, buvau sugalvojęs visai kitą receptą. Bet susapnavai? Taip. Atvirai pasakius, taip, susapnavau. Esam darę daug visko su moliūgu. Pagrindė desertams rekomenduojam ir šiaip internete pilna receptų, kur reikia moliūgų košės arba tyrės. Taip, bet truputėlį darbo. Bet yra darbo, o ne? Tai aš pagalvojau, o kodėl mes kepam morkų pyragą, o taip pat mes negalim išsikepti moliūgų pyrago. Ir čia, va, taip, turim moliūgų pyragą. Ir tokiu principu, kepant su moliūgu, mes gauname purų, spalvingą, kvapnų, o svarbiausia, labai skanų pyragą. Moliūgas tą drėgmę visgi išlaiko. Taip. Jis ir purus, bet ir drėgnas, o kremas. Wow. Gediminai, man tikrai reikia pasigaminti. Aš esu tiesiog žiauriai patenkintas, kaip pavyko ir noriu pasidalinti šituo receptu su jumis visais. Maistas nėra tik maistas. Tai atradimai, tai patirtis, tai šventė. Gardus maistas gimsta iš meilės, nes jūs nusipelnote geriausio. Mums gaminti yra šventė. Daug čia visko pridėjau, ne, Daiva? Tikrai taip, truputėlį jau išsigandau. Išsigandai, ne? Bet viskas sugrius į katilą, išsimaišys ir iškės pyragas. Ne, iš tikrųjų, gaminant pyragus su, pavadinkim, sunkiais ingredientais, taigi dėsim daug moliūgo, dar obuolys, riešutai, džiovinti vaisiai. Prieš pradėdami gaminti pyragą, pyrago tešlą, būtinai įsijunkite orkaitę 175 laipsniai ir ventiliatoriaus funkciją. Tai pradėsim nuo to, kad reikia atskirti dvi dalis. Tai šlapi, pavadinkim, ingredientai ir sausi ingredientai. Taip. Tai susimaišykim sausus ingredientus, kurie iš esmės yra miltai. Reikia 250 gramų gerų kokybiškų kvietinių miltų. Taip, iš karto Taip, iš karto dedam, sijojam ir 2 šaukšteliai kepimo miltelių ir 2 šaukšteliai valgomosios sodos. Tik šiuo atveju, pameni, mes kai gaminom vieną pyragą, kalbėjom apie tai, kad sodą reikia nugesinti, kad neliktų to sodos skonio. Tai šiuo atveju mes sodą nugesinsim jau pačioj tešloj su obuoliu. Taip, išsijoja ir tokiu būdu puikiai išsimaišo miltai su kildinimo medžiagom ir dar į miltus, galima sakyti, įvedi oro, jie tampa puresni. Čia galim įmaišyti iš karto ir prieskonių. Jeigu turit kažkokį ypatingą mišinį, na, kur yra cinamono, gvazdikėlio, tarkim, kai kepi imbierinius sausainius, ne? Galima įdėti tą mišinį, mes įdėsim pusę šaukštelio cinamono, pusę šaukštelio imbiero džiovinto. Tai pakankamai švelniai bus pyragės. Jo, ir aš padėjau dar muskato riešutą. Šviežą naudojam, geriausias šviežas. Nu, jis nelabai šviežas, bet nesmulkintas, nemaltas, taip. Užtenka? Ar čia pusė? Užteks. Ir sausi ingredientai bus jau paruošti įdėti į tešlą, kurią tuoj išsiplaksim. Prašau. 4 kiaušiniai, žinoma, tik laisvai laikomų vištų ir pageidautina, kad būtų kambario temperatūros. Tai prieš gaminant pyragą, na, užtenka kokių 20 minučių tiesiog išimti juos iš šaldytuvo ir kol visus kitus dalykus pasiruošit, jie spės sušilti. Cukrus, čia dabar taip grubiai pasakysiu, reikėtų 200–300 gramų. Aš pasiėmiau mažiausią galimą kiekį, 200 gramų, bet paėmiau rudojo cukraus, kuris suteiks dar tokio papildomo karamelinio tokio skonio. Ir citrinos žievelė. Pusės citrinos žievelės užteks. Ir plakam, kol masė taps tokia ganėtinai puri, pradės baltuot ir tada įpilsim aliejų. Įpilam aliejų ir tiesiog išmaišom. Aliejų reikėtų supilti į besiplakančią masę, tačiau stengtis nepilti ant šluotelės, kad aliejus nepradėtų taškytis į visas pusės.
Taip. Net supilus aliejų masė vis tiek išliko puri. Ir dabar atėjo miltų eilė. Dedam miltus. Iš karto galima dėti? Sudedam visus, nes šitam etape reikia nepermaišyti, nepersistengti su ilgo maišymu. Oro, taip? Būtent, visiškai teisingai. Tai įdedam šluotelę, keletą prasukimų, kol miltai įsimaišo. Ir dėsim likusius ingredientus. Viskas gražiai išsimaišė, turim puikią, gražią, purę tešlą. Na ir dabar atėjo eilė, žinoma, sudėti visus tuos kitus skanius ingredientus. Obuolį tarkuojam paskutiniu momentu, kad jisai nepradėtų rudot, neoksiduotųsi, tai ir kad kuo daugiau tos rūgštelės liktų. Ir tarkuojas visą. Su žievelė, viskas ten sukeps, nieko neliks. Štai pabandysiu sugauti visus obuolius. Op. Obuolys sultingas, tai tikrai rūgštelės bus. Moliūgas, sviestinis moliūgas, iš viso 450 gramų. Na, čia tokio nedidelio moliūgo maždaug pusę. Ir tada jau dalykai, kuriuos turit po ranka, kuriuos mėgstat. Man tokio tipo pyragas, ar tai būtų moliūgų, ar morkų, jame turi būti spanguolių ir riešutų. Taip, jie suteikia labai Taip, tai gali būti graikiniai riešutai, lazdyno riešutai, aš labai mėgstu pekanų riešutus, karijų riešutus, suteikia super skonį, tai maždaug stiklinę lengvai pasmulkintų pekanų riešutų ir stiklinę džiovintų spanguolių. Ir dabar viską išmaišyti. Lengvai. Į dubenį sudėję visus pyragui skirtus ingredientus, jos labai gerai išmaišome. Tešla paruošta, nieko nelaukiam, imam kepimo formą. Tam, kad vėliau žymiai patogiau galima būtų išimti, aš rekomenduočiau įties sviestinį popierių. Tiesiog sudedam į kepimo formą, tolygiai paskirstom. Taip paruoštas pyragas keliauja į jau įkaitintą orkaitę ir keps 45-50 minučių. Reikėtų nepamiršti su mediniu pagaliuku patikrinti. Jeigu nebelieka prilipusios žalios tešlos, pyragą galima traukti iš orkaitės. Na, žinoma, vėliau atvėsinam, kad paviršius tikrai būtų jau atvėsęs. Greičiau darom glaistą, nes visi labai nori šito pyrago. Glaistas yra labai paprastas. Tai dedam indelį arba 500 gramų kreminio sūrio, šaukštas vanilės ekstrakto ir per pusę mažiau cukraus pudros. Dedam cukraus pudrą, o ne cukrų, tam, kad labai greitai išsimaišytų. Ir dabar mūsų pagrindinis tikslas yra tiesiog išmaišyti iki tokios vientisos kreminės konsistencijos. Ir tuomet pilsim grietinėlę. Išsimaišė, dabar grietinėlės eilė. Pusę litro arba 500 ml arba 500 gramų. Turėsim tikrai daug kremo, taip? Čia reikia daug kremo. Nu, tikrai nepagadins. Įpilam kokius 200 ml. Lėtai eiga išmaišom, kol susijungia, plakdami kremus su grietinėlė, neplakite tol, kol jau inde jis bus visiškai toks kietas, tvirtas, standus. Vis dar tokia kremiška. Purus. Atrodytų gal per skystas, bet jeigu mes dar bent 10 sekundžių plaktume ilgiau, kremas būtų perplaktas. Taip, ir jau jaustume sviesto riebalo poskonį. Visiškai teisingai. Mes jį kaip darom netvarkingai, turbūt, kaip naminį pyragą. Išraitę. Nenaudosim mūsų įrankių. Va, su mentele tiesiog pastumdai. Va, čia tai pyragas bus. Puikus moliūgų pyragas su puriu, ne per saldžiu kremu. Jeigu netyčia pamiršote, kiek ko įdėti, užsukite į gardugardu.lt arba įsijunkite YouTube platformą, ten pamatysite viską iš naujo, galite persiskaityti, išmokti, pasidalinti su kitais ir žinoma, galiausiai paragauti. Čia paliekam komandai, o su jumis po pertraukėlės gaminsime labai tokį paprastą, bet labai skanų patiekalą. Taip, o mes einam ragauti.